Sveiki, chebrytė. Nu ką, paskutinis rytas ir lėkiu į Vokietiją. Šeštadienį šiandieną, aš taip net nesimiegojau. Anksti išsimiegojau, važiuoju iki turgaus paskutinį kartą. Šio beito nusipirkti. Gal kokių dar lauktuvių ką nupirksim. Tada eisim, grįšim namučiaus, išsivalysiu pečių, žmonelį išvalysiu, kad švarus liktų. Susipakuosiu lagaminą. Ir ruošiu dar malkų biškį į priekį. Ir popiet link vakaro važiuosim į keltą. Mėnesiukui komandiruoti į Vokietiją. Nuotaikos neblogos, depresukos dar nėra, tai gerai. Tiesa, oras toksai, kaip čia pasakys, šaltokas. Aš galvoju, blemba, ar man su tos toras turiu važiuoti ar su plono. Nes reikės daug daiktų šį kartą iš Vokietijos persivežti, jeigu viskas palei planą, tai iš tos vietos įsikraustysiu ir visus daiktus siūsiu namo. Tai kad mažiau būtų daiktų siūsti, galvoju, tą storą striukę įvežtis ar nesivežti, nes jeigu nuvažiuosiu su storą ir paskui atsils, aš su jie neparvažiuosiu, jie reikės su paklavu siūsti irgi. O kuo daugiau daiktų siūsiu, to brangiau kainuos. Tai gal su tą plonesnę striukę varyti, bet žiūrėjau artimiausias kelias savaitės, temperatūra tenais Hamburge. Naktimis apie nulį, dienomis 3, 6, 8 laipsniai, kaip kada. Kai su dviračiu minė, aš ten Vokietijoje, kai su dviračiu minu į darbą ir atgal. Tai nėra labai šalta, bet nežinau, bet biški šalta. Nu, kai pradedi minti, pradžiui šalta, paskui sušyli. Porą minučių pamini ir sušyli. Tai tokia dilema iškilo. Vežti storą striukį ar ne, važiuot su storą ar važiuot su plonu. Pagyvensim, pamatysim, o dabar kalvorau į miestuką. Turgų sninga pas mane, sniegutis, dar vakar saulė šveitė. Nu va, apsipreikinam, paėmiau turgų į kiaušinių naminių, žmonelį, buliukų, čia lauktų visokių pripirkau, draugam visokių lietuviškų saugainių. Mano buvo bendradarbis dabar, kur Vokietijoje gyvena, baisiai zepyrų sniegą, tai zepyrų paėmiau porą rūšių. Bendradarbiai! Su kuria ofisiukė sėdžiu šokoladų. Jie keturies yra, jie du su vyru ir du vaikai. O čia būtų. Tai keturis paėmė kiekvienam po vieną šokoladą. Paskui dar kitam buvusiam bendradarbiu, kur sandėlėje sudirbęs, gerai sudarėm. Irgi paėmiau jam ir žmoneliai ir didelius šokoladus. Laima. O vaikams pamažesnį. Šokoladą pergalė. Ten, kur gyvenu, ten yra močiutė su manim name gyvena. Tai vienas namas, močiutė saldainių. Paskui tas nuomininkas, nuomotojas, tai yra, kur man nuomoja, gyvena sekančiam name gretimam su žmonelį jam saldainių dėžutė. Ir trečiai saldainių dėžutė, ten šalia dar mamos namas, tai yra sesijo gyvena. Tai va, kiekvienam namai po tokį saldainių dėžutė dar paėmėm. Lietuva, visko čia mes paėmėm. Naminių kiaušinių. Kiekvienas individualus, didesnis, mažesnis, spalvos skiriasi, nes naminiai. Ir pas tokį piktą, močiutį obolių tokių irgi, kilogramą. Nei dideli, nei maži. Maišiukas. Tokia piktą močiutė. Lembo, aš ten renkuosi tos obolius, žiūriu, kelių rašių buvo. Kurios ten imti. Vieni ten kažkada buvau pirkęs, bet neatsimenu skonę. Čiupinėjau, taip žiūriu, taip kažkai per du tai oboliai bandau atsiminti. Ko tu sako, čiupinėjau šitos obolis, kas sakau, renkuosi, sakau, kurie čia skanesni. Taigi kažkada esi pirkęs, taip lemba, sakau, aš neatsimenu, aš daug kur esu pirkęs. Sakau, jis tokia pikta esi, ta ten užsiputavus tokia visa nepatenkinta, tai sakau, nu tai duokit paragaut tada, nu tai va, imk ragu, nu tai pasiūlykit, sakau, ko neduoda tada paragaut, ką žinau, čia kokio skonio. Taigi pirkai, taigi neatsimenu, sakau, tokia pikta mačiutė. Reikėjo turgui, kad čia dar apsimegavusiam blemo pasipykti, net nenoriu aš pykti, aš niekada nenoriu pykti. O tą močiutė tokia pikta. Nu, norėjau net nebepirkti obolių, nu tokį sekundį, paimsiu dar tą vieną kilogramą. Bet jau galvojau, nebepirksiu, nebuvo daugiau mačių niekur tam turgui obolių. Tai tuo vietu, bet tu gero ten nebegrįšimo, atrodo, pas tokią piktą močiutę. Tegul savo su piktais oboliais tada ir gyvenu. Tai va, tokias lauktuvės tiek turgui pirkinių. Lėkiu dabar namo.
kaip sakiau, reikia dar biškį ten šį beitą padaryti, dėti stašę ir po pietų traukti vakarop į Klaipėdą, kur keltai į Vokietiją kelia žmogus. Vakarį grįžus nebereikės malkus paruoštis ir jis grįžus iš karto kaičiuką pasikurti smulkesnių, stambesnių, visokio dydžio pagaliukų malkų. Super. Man neatsimenu, rodžiu savo markinę, ne? Čia anksčiau, man atrodo, žmonės kiaulius laikydavo, aš dabar malkas laikau. Kočka, sniegu ištumdyti. Kaip dvi šiupelės ganos, gal nereikia kaip trys, belė, kokį tyčių gerulis tas yra. Bet kai daug už kabinetai, čia gerinai ištumdymai toksai. Mano kirvukų arsenalas, vienas sveikas, vienas lūžės, vienas mažiukas, vienas didelis. Vienas aprūdėjęs, vienas nugavas, visokių plaukų kirvukų. Vėra, malkas, čia bučkutė tokia turi. Ką nors laistymo sistemą gal sugalvosim. Šlangą naujų nusipirkau, pavasarį reikės. Viskarčikai, šakė, kastuvas. Krepšys, prakurų, pilni kampai, smulkesnių. Tokių medžių drožlių, žievių, kad geriau pasikurtų. O čia tokie, kur nesusikapuoja, aš rytą į vieną įmetą tokį storą, pasidegat 2 valandas. Tai va, tokia mano malkinėlė. Realiai šiandien tai nedaug dėja, ar koks jis. Tai čia snygo, tai čia vėl kažkas darės, apsiniaukė, saulė išlindo, vėl pareina nebesai. Tikiuos šiandien eisiu sėkmingai išplūkti, reikia tikėtis. Čia tokį buvau pasidaręs su virvutė šakinėti. Čia tokį bloką sodybai turiu, citempiau čia biškiai į nuošalę, galvoju čia pašakinės su virvutė, patogiai bus, kad virvutė į žolės nestriktų ir kišlapį ir irgi gerai čia. Galėsim išbandyti, kai grįšiu. Kelioninį bloką įrašinėjau ir blemba ta mano atminties kortelė telefone. Kažko grybavo, turi yra tik keli gigai laisvios vietos telefone, reikės dar pakeliu užtipti naują kortelę, aš nusipirsiu. Taip būsim Klaipėdai, nu ką, lėkiu tada. Lagaminas susidėti, vėliko malkas paruošti, viską padariau, ką norėjau. Tik lagamino vėliko susidėti ir į trasą. Į trasą! Ką taip mūkė? Daug manęs grįžta. Tai vėjas pučia. Labas plaukimas visi mato. Laukiam keltuko, laukiam keltuko. Sėdim salėj, valgom keptą duoną. Registracija tik už valandos, o keltė nekantraudamas laukiu pasimti ne alkoholinio alučiaus. Skaniai pagrušnuoti, to kur tik jis keltė radau. Mano tašiukės, daiktų, kurie reikalingi kelti, ir užkandžių visokių, ir visokie barachlo. Strymo dalykai, mikrofonai, stovai visokie, biškį rūbų, biškį lauktuvių ir kepurytė. Vinipegų džetsų. Ten į čiau komandą, iš viskas, kas nori žiūri, ten į čiau. Reikės padaryti kelioninės kaip kuprinės review. Pasiėmė tokį žurnaliuką, kryžiaždų paspręsti, keletą. Niekad nepirkdavau, bet kažkaip davau žiūrėjo noras toks. Gal kas perkate. Koksai jo ha žurnaliukas. Atsimenu senai, spręsdavau čia visokias užduotis. Žiūriu, patikdavau. Vieną oho, kur tą šeimėtas ir dar galvau. Anekdotų nusipirkti. Kažkiai anekdotai. Taip pat prikola. Paskaityčiau, paskui jums per streamą papasakosiu. Anekdotų. Arba video pabaigai, tokia išaus viena.
biškų vėlau per bangas, tai man dabar reiks spėti autobusą iki traukinių stoties. Jeigu nespėsiu,